Birius produktus patogiausia laikyti tam skirtose dėžutėse. Svarbu, kad tos dėžutės tarpusavyje patogiai moduliuotųsi, tai yra dvi mažytės sudėjus gautumėt antrą, ant antros uždėjus pirmą gautumėt trečią dydį, ant trečio dydžio uždėjus pirmą dydį gautumėt ketvirtą dydį ir taip galėtumėt kompaktiškai susidėti, kad spintelėje būtų kuo mažiau tarpų. Štai tokias yra tupervarė dėžutės, jos, kaip matote, yra siauros, patogu paimti į ranką, šoneliai yra matiniai, kad neliktų nuo pirštų ant spaudėlių, jeigu ten imat kokį nors, labiau ten kokią gal alijuotą ranką, kai kepat kokį piragą. Priekyje yra langelis, kad matytumėte, kas yra supilta. Ir kaip daugelio dėžučių, kurios statosi vieną ant kitos, dangtelis turi įdubimą, o pats dugniukas turi štai tokias, nu, kaip susiaurėjimą, kad būtų patogus pastatyti vieną ant kito. Bet šitos dėžutės dar turi tokį keistą įrenginį ant viršaus, kuris nuo 0 iki, 3, iki 60 leidžia užžymėti. Ir čia reikalinga tam, kad jeigu jūs supylėte kokias nors kruopas, pavyzdžiui, gal lešiai, gal manai, gal ryžiai, ar makaronai, ir makaronai irgi verda skirtingą laiką, ir norite prisiminti, kiek laiko iš tikrųjų reikia juos virti, galite ant dėžutės nusistatyti ir žinosite, kiek laiko reikia virti šitus makaronus, ar šitus ryžius, ar kažką tai kitą. Norint atsidaryti, atsidaro labai paprastai, štai čia yra toksai va, kaip ir sijonukas, mes dangtelį atkeliam, įsiberiam, uždarom ir vėl dedame į spintelę. Bet šitos dėžutės taip pat puikiai tiks jums ir šaldytuvę laikyti, galbūt kažkokius tai ar ten net sriubos likutį susipilti, ar kažką tai kitą susidėti. Tiesa, kokiegi tūriai, jeigu jūs neprisiminsite atmintinai ir norėsite supilti kažkokį tai tūrį, reikės jums žinoti, ant dugno yra visada parašyta. Tai štai šita mažylė yra 320 ml, antroji dėžutė yra 800 ml, trečioji dėžutė, o litras 250 ml ir šita, man atrodo, buvo 1,7. Taip, 1,7 litro, va štai šitaip ir va taip jūs galite tarpusavį jas gražiausiai moduliuoti, turėdami daugiau, užpildysite gražiai visą spintelę ir jūsų birūs produktai ilgiau išliks švieži. Švieži, gal netinka biriem produktam šitas žodis, na žodžiu, ilgiau išsilaikys. Ir nepribirės, ir nereikės tvarkyti spintelės, o tvarkymas bus labai paprastas, kai tvarkysit, išimsit, tik šiek tiek išluosit dulkes ir viskas bus švaru. Puikus pasirinkimas laikyti biriem produktam.